Labas, Breakable komanda. Liepos 15, tiesiu pasiruošimą šimtiniai. Šiandien aš norėjau parodyti Vert Run platformą, kaip atrodo planas. Šiandien turiu 45 minutės ramaus bėgimo ir 15-20 minučių fizinio paruošimo. Tai aš esu šalininkas kiek didesnio fizinio paruošimo arba ilgesnės sesijos, tai pabandysiu bent 30 minučių pasidaryti, truputį su slideriais, lunge'u, sėdmens aktyvacijos. Tai šito pafilmuosiu mes jau kiek vėliau. Ir 5 minučių bėgimas, nu tai pabandysiu aplink, ne aplink rajoną, šį kartą pabandysiu truputį į mišką, tos dangos, kuri arčiau yra tos trasos, kurią mes bandysim ir bėgti. Tai gerai, tada parodysiu platformą, kur iš RUF gaunu savaitinį, mėnesinį planus, kaip jinai atrodo. Ir įdėsiu į tą fizinę dalį, o prasibėgti pabandysiu tiesiog vakare šiandien. Čia taip filmuot per kamerą irgi. Šiaip sau, bet va. Effort adresas mano akauntas. Ir čia padieniui aš gaunu visą info, ką reikia daryti. Šitoje vietoje rodo, kiek dienų liko iki starto. Čia akumuliuotas krūvis ir savaitinis krūvis. Ir tada čia truputį toliau rodo jau, kaip kis kilometrų ir duration krūvis savaitės eigoj. Šitoje vietoje aš turiu aprašymą, ką padariau iki šiol, ir support berniuką čia apačioj, nežinau, ar matosi. Va, čia. Paspaust galima. Ant kiekvieną iš workoutų galima paspausti. Ir kai paspaudė, atsidaro aprašymas. Aprašyme labai detaliai surašyta, kas čia turėtų būti ir kaip. Ir tada gali pakomplytinti statusą, parašyti treneriui kažkokių komentarų ir pasubmitinti. Tai va, tokia ta platforma. Jeigu bus klausimų ar noro kažką tai pamatyti dar, tai galėsiu ir patį kompo ekraną pafilmuoti, ne tik per kamerą, nes per kamerą tikiu, kad biški nekaip atrodo. Parodysiu savo apšilimo rutiną su trumpąja guma. Black Roll'ą naudoju. Ne elastinė, o tokia išmėgsta, susiūta. Ir parodysiu trumpą apšilimą sėdmeniniai daliai, nuo kurios kaip ir aktyvacija, kaip ir apšilimas galim pradėti judėti pratimus. Va tokį daiktelį turim. Dedamės virš kelių. Ir eisim pasivaikščioti. Šitą pratimą darom po 15-20 kartojimų, bent 3 kartus. Laikykit save 45 laipsnių pritupimį ir kaip matėte, aš neleidžiu kojams įstraukti, visą laiką laikau ant įtampos. Aktyvuojam iš esmės šitą dalį, tai ne šlaunis, o grinai šita dalis. Kalbam apie gluteus medius, vieną iš pagrindinių bėgikų raumenukų. Darom dar. Antras setas. Trečią dar padarysiu, jau iš kvėpavimo matos, kad truputį šyla. Toliau padarysim pritupimukų su guma ir dar padarysim kojo atvedimų. Tai čia tokio mini aktyvacijos. Kadangi planuoju apie pusvalandį šiandien turėti treniruoti max, nes dar reikės bėgti. Nu tai kažkaip taip judam. Tai pritupimai su guma po šito seto, kai dar pasivaikščiusiu.
kad aš leidžiuos lėčiau žemyn, kyla aukštyn greičiau. Čia apie tai, kad ekscentrikoje nusileidime mes galim išnaudoti daugiau kūno svorį ir labiau apkrauti raumenis ir tada išsitiesiam į viršų greitai, tai truputį tokio explosive dar pridedam. Tai 10 dan, važiuojam dar 2 po 10. Dabar padarysim kojų atvedimu, tai iš šono ir atgal. Atvedinėjant iš šono pasukit nykštuką link kūno, kulną atvedinėjom atgal. Atvedinėjant atgal stebėkit savo nugaros apačią, kad jinai nesiriestų, kad dirbtų tik tai sėdmeniukas. Jį įtempia. Dar 3 kartai, po 15 kiekvieną. Pratimam, pirmas, ką mes darysim, tai su slaideriu įtūpstas iš šono, tai koja išvažiuoja, grįžta. Aš naudoju 10 kg svarelį, 3 po 10, viską iš esmės 3 serijas darysim, tai 10-10 kiekvienai kojai. Važiuoja. Pratimas numeris 2, side lunge'as su šuoliuku į viršų 10, 1, 10, kitą vėl aš pasiimsiu hanteliuką 10. Pratimas numeris 3 yra mano mėgstamas vadinamas bėgiko pritupimas. Tai jūs atsistojat į bėgiminį žingsnį, aš to įprodysiu kaip. Aš sėdėtų dar gumytę, 10-10 kitą padarom pritupimą. Tai mes, o čia va, esam. Ir va čia vat ir tupiam. Va. Čia. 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 Toliau panaudojam sliderius ski lunge'ui arba pritupimui su įtupstu, atsiprašau, su kojas užsukimu už savęs. Paskutinis, ką darysiu šiandien iš pratimų, tai deadliftas, galiniai sėdmenų daliai, čia hamstringai iš esmės, su truputį rotacijos. Gal su truputį rotacijos.
dar du lieka visko po 10. Pasismaginkit. 7 vakaro, tai po visos tos fizinės dalies dieną ten truko apie 35 minutės gal. Su visu performavimu ir su visu ilisiu. Labai neintensyvus workoutas, bet ant kojų biškiaučias. Tai 7 vakaro varau tas 45 minutės bėgti. Į mišką savo, ratuku, atgal. Tempas turėtų būti ramus. Ką norėjau jums parodyti, kas yra žiauriai cool iš tikrųjų, tai apsuksiu kamerą tuoj. Aš naudoju tokius silikoninius batraiščius. Va, ir gavau visą savoje spalvotą dar. Reikės pasibandyti. Kodėl šitas fainai? Nes pas mane altros yra. Batas truputį platesnis ir jeigu teko prisispausti nykštį šitoje vietoje arba jis patruputį išeidinė, tai batraiščiai yra kažkas, su ko negalėsit jūs bėgti ir naudoti batų. Silikoniniai tokie vat raišteliai, jie priverčia batą apglusti aplink pėdą. Nespaudžia pėdos piršto, nespaudžia nykščio. Ir aš altras, kai pirmą kartą pusėmiau, nes čia yra platus batas. Vat, jisai aš galiu skėsti ranką iš tikrųjų. Palyginus su standartiniu batu. Tai va, čia tik tai tiek, o čia va tiek. Aš kai altras pasiėmiau, tai pradžiai buvo baisoka, nes pabėgiojus kažkiek ilgiau, pradėjo nykštis pavasti ir aš taip maždaug, what? Batas platus, naujas, viskas ok, ir nykšti. Ir išsimečiau raištelius, susidėjau savo tuos silikoninius tvirtinimus, jie atlaiko pilnai. Atlaiko 3 kg, aš esu bėgęs labai daug. Ir viskas, ir pėda gali išplatėti ir galima naudoti šitos batus be problemų. Tai va, varau ramiai pavydėti, pafilmuosiu, kai grįšiu. Kaip jausias, kaimynai aplinkti tokias tvoras, grando, dažo, vaikai reikia, bet nu gal pabandysiu kažkaip su garsu pagauti, kad jūs mane girdėtumėt ir užfiksuosiu savo šios dienos įspūdžius. Na ką, iškart po bėgimo. Turiu 7 km ir gavos po 60 km. Savijauta sunkiai. Po dienos treniruotės. Nežinau, gal dar karščiai yra. Ir nesijautė šiandien švariai. Kojas biški, blauzda, kelis. Gal vakar net stipriau jaučiaus, galiu pasakyti. Tai va, tai šiandieną uždarom su 50 minučių fizinio ir 45 bėgimo. Pažiūrėsiu, kas rytoj yra. Vėlgi, rytoj mėsiu, ką turiu pagal užduotis. Šiandien buvo miško, nelabai lygi dangai, kalnės nuokalnės apie 120 sukilimo per 7. Nu ką, judam toliau.